Labas vakaras, svarbiausia ir įdomiausia informacija Reporteryje. Europos šalių vadovai įtikino Vengrijos premjerą ir paskelbė skiriantys 50 milijardų eurų Ukrainai. O Briuselio gatvėse liepsnoja laužai ir sproginėja petardos. Europos lyderius taip spaudžia ūkininkai. Ukrainiečiai sunaikino Rusijos raketinį katerį, atakavo 2 aerodromus ir gavo naujausių amerikiečių specialiai pagamintų valdomų bombų. Dovilės Didžiūnaitytės žūties byloje nuteisti Pinikas ir Miltenis siunčiami už grotų. Sveikatos mokslų universiteto Kauno klinikų rezidentai sukilo prieš profesorę. Vienos iš klinikų vadovę kaltina mobingu. Medicinos studijų rezidentai skundžiasi neištveriantys Kauno klinikų odos ir venerinių ligų klinikos vadovės Skaidros Valiukevičienės patyčių ir išnaudojimo. Pasak jaunųjų specialistų, kurie masiškai iš Kauno klinikų bėga į Vilniaus Santarą, profesorė ilgus metus šaiposi iš jų išvaizdos, menkina nuomonę, liepia pasirūpinti jos asmeniniais buitiniais klausimais, trukdo nedarbo metu. Prabilę rezidentai esą sulaukė bandymų juos užčiaupti ir vis dėlto Reporteriui jie kalbėjo, pasakoja Gintarė Kavaliauskaitė. Kauno klinikose mobingo skandalas, buvę ir dabartiniai